LRT Radioteka. Radio laidos, tinklalaidės, muzika. Sveiki, čia Daiktiniai įrodymai, aš Aidas Puklevičius, šios laidos autorius ir vedėjas. Kai mes šnekame apie karus, mes paprastai įsivaizduojame, kad jau nieko nebuvo tokio baisaus, kas buvo 20-ajame amžiuje, tai yra pirmie abu pasauliniai karai. Ir mažmiausiai, ir mes taip bandome įsivaizduoti dviejopai. Vienas dalykas tai yra labai sunkiau pamatuojamas dalykas, tai per poveikį civilizacijos raidai. Antras paprasčiau paskaičiuojamas, tai pagal aukų skaičių. Ir turiu jūs labai nustebinti, buvo daug baisesnių karų. Vienas iš tokių baisiausių karų 19 amžiuje vykęs Taipinų pilietinis karas Kinijoje, žuvo ir mirė apie 40 milijonų žmonių, nors ir tai Kinijos tuometiniai populiacijos dydžiui tai buvo netoks jau didelis skaičius. Ir jeigu eitame dar geriau, tai prieitame tokį karą, kuris buvo vėlyvųjų viduramžių ir naujų laikų sandūroje 30 metų karas, kuris vyko Vokietijoje. Manoma, kad jo metu pačioje Vokietijoje, kurios teritorijoje daugiausiai vyko mūšiai, žuvo nuo trečdalio, o kai kurios vietos iki 40% gyventojų. Tai yra su nieko nepalyginami skaičiai ir manoma, kad tai paliko neišdildomą randą Vokietijos vokiečių psichikai. Antra vertus, tuo metu vokiečių kaip tautos tokios nebuvo. Buvo švabai, buvo bavarai, buvo tiuringai, buvo prūsai, buvo dar kažkas ir juos siejo kalba su labai skirkais dialektais, skyrė religiją. Todėl manoma, kad jis daugiau išliko kaip legenda, kuri labai padėjo formuotis vėlyvesniai Vokietijos nacijai, kuri jau atsirado 19 amžiuje ir prie kurios irgi prisidėjo dar vienas karas buvo prieš tai, kuris aukų skaičiam buvo daug mažesnis, tačiau irgi paliko žaizdą nacijos psichikoje, tai Napoleono karai. Ir mes prieiname prie 20 amžiaus. Ir jis pagimdė tie du pasauliniai karai, dar dvi legendas, net ne legendas, o du tokius padarinius Vokietijos tautos psichikai. Tai vienas yra Dorštoks legenda, tai yra smūgis dūris į nugarą pirmajam pasauliniam kare, kad mes kovojame, mes laimėjome, mus kažkas dūrė į nugarą ir dėl to atsirado nacizmas. Ir antrasis tai po antrojo pasaulinio karo, kuris netgi pagimdė naują fenomeną, tai Kriegsenkel, karo anūkai. Tai yra žmonės, kurie nedalyvavo kare, kurie jo neprisimena, tačiau kurie neša to karo randus, to karo padarinius ir nešė ilgą laiką. Ir tik tai jau dabartinės kartos Vokietijoje pradeda kalbėti ne tik tai apie tai, kas nutiko jų šeimai, bet kas tai buvo mums visiems. Tai rodo, kad karas, kurį mes dažniausiai įsivaizduojame kaip individualios pasiekmes, vadinamas posttrauminis sindromas konkrečiam žmogui, turi ir kolektyvinę dimensiją. Ir kaip jie atsiranda ir kaip iš vieno žmogaus individualių prisiminimų jie tampa visai bendruomeniai būdingais dalykais. Apie tai kalbėsime su psichologe Danute Lapėnaite. Sveiki, Danute. Sveiki. Jūs dirbote 22 metus karo psichologiją, bet ko gero daugiausiai tekdavo dirbti su individualiais atvejais. Tai vis dėlto, kiek traumos formuoja mus? Trauma tai yra toks stiprus dalykas. Iš tikrųjų, įvairiai vadina tas traumas, iš esmės tokia kaip sugriūna gyvenimas, ar ne? Jeigu tai yra tikrai trauma, tai yra kažkas tokio, kur tau apverčia gyvenimą, kaip sakyt, aukštyn kojom, ar ne? Taip, kaip tu gyvenai iki šiol, kaip tu suvokiai pasaulį, kaip tu suvokiai save, kitus žmonės, tau apsiverčia. Iš esmės, kai vyksta, kas yra pirmiausia trauma, dar turbūt reikėtų pasakyti asmeninę traumą, ar ne? Kai žmogus susiduria su tikrai tokiais gyvybei grėsinčiais dalykais, ar ne, kur tikrai susviruoja žmogaus įstikinimas, kad vadais toliau ramiai gyvens. Reiškia, tikrai kažkas įvyksta tokio, ir aišku, dar prie to prisiskaičiuoja ir seksualinė prievarta, ar ne, nebūtinai su gyvybe, bet ir seksualinė prievarta taip pat. Tai žmogui įsitikinimai pagrindiniai, kai mes normaliai gyvenam, tai mes tikim, kad mes esam saugus, pasaulis yra, su manimi viskas yra gerai, pasaulis yra saugus, kiti žmonės yra geri. Iš principo tokios pamatiniai dalykai egzistuoja, bet kai vyksta trauma, tai šitie dalykai dažniausiai apsiverčia. Pasaulis nebesaugus, su manim greičiausiai kažkas yra negerai, nes labai kyla dažniausiai kaltės jausmai, įvykus trauma, ar ne, gėdos jausmai, arba kiti žmonės yra blogi, jeigu šitoje traumoje dalyvavo žmonės, o ne kokia nors ten stichinė nelaimė ir panašiai. Tai sugriūna pasaulis iš esmės, tikrai. O yra sakoma, kad dažniausiai traumos ir teigiamos patirtis mus formuoja tada, kai mes esame labiausiai lankstus ir tam paklūstantis. Tai yra vaikystėje, paauglystėje, galbūt jaunystėje, bet kiek traumas gali daryti
įtakos ir jau susiformavusios asmenybės tolimesnei raidai. Tai yra žmogų, kuris yra jau vyresnio amžiaus, ar tai reiškia, kad jis jau yra pakankamai surambėjęs ir pakankamai atsparus bet kokiam traumų poveikiui, ar vis dėlto ir tada gali įvykti tokie lūžiai, kurie staiga keičia visą tai, kaip tu žiūri aplinkinį pasaulį ir save. Gali traumą įtakoti bet kurio amžiaus žmogų. Tai nėra kažkokių tai, kad nuo to amžiaus jau, tarkim, žmogus nebebus paveiktas. Šiaip yra tyrimų manoma, kad, tarkim, amžius, vyresnis amžius gali, pavyzdžiui, net ir karių tarpe, ar ne, kad kuo vyresnis žmogus, tuo mažesnė tikimybė, kad jį tą traumą paveiks taip labai labai stipriai, jaunesni labiau paveikus yra trauma, ar ne. Bet šiaip, bet kuri žmogų, net ir, kaip jūs sakot, surambėjusi, net ir susiformavusi, net ir brandu, iš tikrųjų, trauma gali veikti. Be abejo, šiaip manoma, kad vaikystė, kaip jūs ir sakot, labiausiai paveikiami žmonės ir ypatingai iki tos verbalinės stadijos yra, kai žmogus, kai vaikas dar net nekalba. Tai šitos traumos yra didžiausia, jam gali turėti įtaką, kurios visą gyvenimą gali vėliau įtakoti jo santykius su žmonėmis ir apskritai. Tai va čia jau turbūt, tikrai vaikystė, tai yra tikrai stipriausias poveikis traumom, ar ne, bet ir saugia žmonės. Taip. Dabar iš karto jums pavyzdį pateiksiu, o tokios traumos, kuri buvo mano iki verbaliniame laikotarpyje, ir tai yra mano anksčiausias prisiminimas, ką aš prisimenu, tai aš tiesiog įkišau vadinamąją špilką, tai yra sektuką į rozetę, ir aš neprisimenu nei skausmo, nei nieko, prisimenu tik tai dvi durdus delnus. Savo, bet man tai nepaliko, prisiminimą paliko, tai vienas buvo labai ryškus įvykis. Bet to pačiu, aš nei bijau elektros, nei bijau dar ko nors, tiesiog žinau, kad negalima ten kišti dalykų nepasidomėjęs, tarp aš tai neturės stravė. Tai kuo tai paaiškinti, ar tai trauma yra per maža, ar mano gebėjimas doroti su jie yra kažkoks kitoks? Dabar klausant, tai atrodo, kad čia gal ir visai, čia nebuvo ta psichologinė trauma, va tai, ką jūs sakot, nes jis greičiausiai net ir tai tada net ir nesuvokėt, ar ne, kad čia aš net skausmo neprisimenu. Tai aišku, kad tai kažkiek paveikia jūs vis tiek, nes tai buvo labai sukrėtimas didelis, ar ne? Bet tai, sakykime, kai mes kalbam apie traumas, tai pavyzdžiui, ypatingai ten besitęsiančios traumas, tai tarkim, nuolatinis smurtas šeimoje, ar ne? Arba ten, tarkim, geriantis tėvai, arba vienas iš tėvų. Tai vat būtų tie dalykai, kurie jau tikrai, čia buvo toks vienkartinis įvykis, ar ne? Aišku, ir vienkartinis įvykis gali būti trauma, tikrai, pavyzdžiui, koks nors tikrai labai labai sukrečiantis ir tikrai, bet tuo metu, kaip vaikas, jūs greičiausiai net nesuvokėt, kad čia yra grėsminga, ar ne? Net skausmo nejaučiat. Aš tik greičiau pavadinčiau, kad tai nebuvo tokia trauma, kuri galėjo turėti tokios įtakos jūsų apskritai gyvenimo, jūsų asmenybės vystymuisi. Kaip mes šnekame apie traumos galimą poveikį tolimesnė mūsų gyvenime, mes dažniausiai turime tarsi ieškoti pusiausvyros tarp dviejų faktorių. Pirmas dalykas – traumos apimtis, tai yra dydis, ir antras dalykas individualios charakterio savybės, nes vienas žmogus, sakykime, yra labiau abuojas dėl vienų ar kitų priežasčių, kitas yra jautresnis, tai vat ar yra kažkoks bendras suvokimas, kokio pobūdžio traumas yra tokios, kai jau tau nebeužtenka tavo paties charakterio vidinių resursų su ja susidoroti ir tau reikalinga išorinė pagalba. Čia irgi turbūt... Ar tai vis dėlto yra dar labai perdėm individualu? Čia yra labai perdėm individualu, bet šiaip manoma, kad dauguma žmonių vis tik tai susitvarko su traumom patys, ar ne, ir kiek vat iš tikrųjų tų kartų mūsų ir apsirtai žmonių išgyvenę ir karus, ir baisiausius dalykus, ar ne, ir skurda, ir žodžiu, ir agresija, ir ko tik nori, ir vis tiek žmonės gyveno toliau, ir nereiškia, kad visus paveikia taip trauma, kad jie jau nebegalėjo su ją susitvarkyti, ar ne, vis tiek rasdavo būdų, kaip iš to išeiti, ir šiaip manoma, netgi tyrimai rodo, vat Vilniaus universitete mokslininkų atliekami tyrimai, kad pavyzdžiui, Lietuvoje 90% gyventojų, kurie susidūrė su trauminiais įvykiais. Šiaip mes visi kažkiek gyvenime dažniausiai esam turėję didesnius ar mažesnius, ar ne? Netgi va tas jūsų pavyzdys, kur pasako, tai vis tiek šiek tiek galim pavadinti, tai bet trauma ar ne, bet vis tik tai 90% žmonių susitvarko su traumom patys, ar ne? Ir tik maždaug apie 10% manoma, kad tikrai jau, jiem nebeišeina patiem įveikti šito dalyko ir tada jau reikalinga yra specializuota pagalba. Dabar kalbant apie tuos mūsų įgimtus būdus, įgimtus turimus mechanizmus su tuo dorotis, kokie jie yra ir kaip mes galime juos treniruoti?
Čia turbūt nėra taip paprasta atsakyti tokį klausimą. Čia vis tiek mes gaunam, daug dalykų gaunam iš savo tėvų. Matom, kaip jie tvarkosi su kažkokiais stresiniais dalykais, ar ne. Ir pavyzdžiui, nu, tarp kitko dabar pavyzdys iškilo, kartais žmonės kalba, sako, gal yra savižudybių genas, nes kažkaip, va, žiūrėkit, tėvas nusižudė, ar ten senelis, tėvas, ir tada jau paskui vaikas arba anukas suaugęs būdamas. Tai čia iš tikrųjų, nu, kol kas, kaip sako, nu, nerado to savižudybių genų, ar nerastas, nėra tokio dalyko kol kas įrodyto. Šiaip manome, kad tai labiau yra išmokimas, ar ne, kai reiškia, aš gyvenu, žinau, kad ten, pavyzdžiui, nusižudė mano tėvas arba senelis ir susiduriu su sunkiais gyvenime dalykais, su kuriais visi absoliučiai kažkurio momentu susiduria. Ir tada aš tiesiog prisimenu tokį įveikimo būdą, kad vat, mano artimas man žmogus taip susitvarkė, išėjo iš tos situacijos, bandydamas, nutraukdamas savo gyvybę. Tai pasirinku vat, tokį būdą dėl to, kad aš numačiau, išmoko, ar ne? Tai mes iš tėvų daug ką gaunam, nematom, kaip jie tvarkosi su savo dalykais. Apskritai, turbūt santykiai su žmonėmis, kaip aš gebu kontaktuoti su žmonėmis, kaip aš galiu prašyti pagalbos, kai man reikia, ar ne, šitie dalykai, pavyzdžiui, kiek aš moku būti dėkingas už tai, ką turiu, dėkingumas, ar ne, čia irgi toks dalykas, kurį galima lavinti, ar ne, galima treniruoti. Galų gale, mūsų psichika labai susijusi su fiziniu kūnu, su mūsų, žodžiu, mūsų emocijos susijusi su fiziniu kūnu, su mūsų mintimis, ar ne, tai kiek aš rūpinusi apsirtai savimi, kaip netgi savo kūnu, ar ne, kiek aš sportuoju, arba ten kažką užsiimu, kažkokia malonė veikla, galbūt aš domiuosi, žodžiu, iš esmės hobių turėjimas. Tikrai, tikrai man tokių svarbių, reikalingų, įdomių dalykų turėjimas. Nu, čia turbūt tokie, va, kas dabar ateina į galvą. Paminėti irgi vieną dalyką, kad žmonės skirtingai reaguoja į traumas nutikusias dėl to, ką jie kaltina patys save, ar ne? Kad aš kažkaip netaip elgiausi ir tai buvo priežastimi ir dėl to atsiranda kaltės jausmas, saviplaka. Panašus dalykai kartais kaltini kitus, kad kiti yra kalti, aplinkui visi blogi ir kaltas ne tik tai aš. Ir dar būna tokie atvejai, kai tu neturi ko kaltinti. Tai yra, sakysime, kataklizmas, kuris užgriuva iš viršaus, ar tai būtų žemės drebėjimas, ar tsunamis, ar epidemija, ar dar kokios dalykas. Kaip tada dorotis, kai nu, tu supranti, kad neturi ant kažko suversti? Šiaip manoma, kad su tokiom traumom žmonės lengviau ir susitvarko tarp kitko. Paradoksas. Taip, dėl to, kad tai yra, nu, tikrai nėra ko kaltinti ir iš esmės ir nei savęs, nei kito, ar ne, ir tada nėra to tokio pykčio didžiulio, nu, tiesiog, nu, tai įvyko, tai yra toks kaip, kaip atsitiktinumas, kaip gamtos kažkoks tai dėsnis, ar ne, ir tada žmonės šiaip tikrai lengviau susitvarko, negu su tais dalykais, kur, va, tai yra žmonės įsitraukia, koks nors nusikaltimas, karo baisumai, išprievartavimai ir taip toliau, tai čia yra daug sunkiau. Tiesiog, dėl to, kad aš suprantu, kad taip tiesiog atsitiko. Labiau tai leidžiu nupatikėti, kad čia aš neprisidėjau prie to. Tiesiog aš atsidūriau šitom sąlygom, ar ne? Bet jeigu jau kažkas įvyksta su žmonėm, tai va čia va grūna pasitikėjimas žmonėmis, kur aš sakiau, žmonės yra blogi. Ir aš esu blogas, ar ne? Arba dar blogiau žmonės yra blogi, aš esu vienintelis geras. Jo, bet čia rečiau turbūt būna toks dalykas. Bet gali būti, jo, ta kaltinimas, agresija nukreipta tik tai į kitą ir tada toks nematymas savo kažkokios dalies. Aišku, su traumės, kai nu, tave jie paliečia betarpiškai ir tu esi šito, nu, šitos traumos objektas, dalyvis šito proceso, tada viskas aišku. Tai yra, tai sukontaktavo su tavimi. O kaip tais atvejais, kai su tavimi tiesiog nekontaktavo ir tu tai žinai nu, per pasakojimus, per istorijos skaitimus. Aš vis tiek manau, kad mes, pavyzdžiui, netgi dabartinė karta, nu, bent jau maniškė karta, mes dar nešiojamės 40 metų to pasidavimo be šūvio traumą, kaip, aš nežinau, ar ten terminas tinkamas būtų, kurie gal nelabai tinkamas, bet sakysime, visos tautos demaskulinizacija, tai kad tiesiog buvo išprievartavimas ir tu ten nešiojasi ir tai dar apsprendžia daugelį mūsų įvykių. Nepaisant to, kad tu jose nedalyvavai, kiek ilgai gali šitie dalykai keliauti su tavimi, su kolektyvinė sąmonė, ir kaip apskritai šitas dalykas ateina iš vieno žmogaus, prie antro, trečio, ketvirto ir iš to susiformuoja kažkoks didelis, nežinau, žodžių, savokų, dalykų, tų pačių traumų debesis, kurį mes nešame su savimi. Taip, iš tikrųjų dabar daug kalbama apie tą kolektyvinę traumą, ar ne? Tai kolektyvinė kultūrinė trauma dar jie kitaip vadina. Tai kai vat, būtent iš kartos į kartą perdodama tai, ką žmonės jau net nematė, tik tai žino, arba net ir dar kurį laiką galėjo nežinoti, ar ne, tik po kurio laiko ten pradėta kalbėti. Kaip Vokietijos atveju, kai nešnekėdavo niekas šeimoje apie tos dalykus.
dalykus ne. Sovietinės okupacijos laikotarpiu irgi turbūt nekalbėdavo labai ten per daug kažkas, ar ne, kad ten tavo senelis buvo partizanas, arba ten kažkas buvo ištrimtas. Ir tikrai kai kurie žmonės nežinojo ir ilgai labai nežinojo savo artimiausių, kaip sakyt, giminės istorijų, ar ne? Nes sako, dėl viso pikto nesakydavo, kad neprasitartų kur nors mokyklą ir panašiai, ar ne? Tai vat, va taip ir veikia ta trauma, ar ne? Jinai reiškia, vienas dalykas laikoma yra paslaptis, bandoma apie tai nekalbėti, nes čia yra traumas pasekmė, žmogus nenori labai kalbėti apie traumą. Dėl to dažniausiai ir nesikreipia pagalbos, ar ne? Tai žodžiu, yra didžiulė paslaptis, o kitas dalykas, žmogus yra paveiktas, kaip aš sakiau, jo gyvenimas yra apsivertęs, jisai visiškai kitaip mato gyvenimą ir jis, būdamas toks pasikeitęs, jis negali neveikti savo vaikų. Ar ne? Tai jisai kažkokiu būdu vis tiek veik savo elgesiu, savo mintimis, savo nuostatom. Ir vaikai tai jaučia. Ir jie kažkokiu būdu irgi tampa, jie kitaip auga, negu būtų augęs su, tarkim, žmogum nepavyktum traumas, ar ne? Ir tada jie auga kitaip, tada vėl gali lygiai taip pat, kadangi kitokie užauga, perduoti savo kitam, vėl savo vaikam, ar ne? Ir taip persiduoda ir iš esmės ir sakoma, kada gali vat sustot, tas vykti, ar ne, kai apie tai yra labai aiškiai kalbama, kai aiškiai vardinama, kas įvyko, ar ne, kas yra nusikalteliai. Jie irgi tarp kitko patiria traumą, ne, nes iš esmės jie kažkada ateina jiem tas momentas, kad aš kažką dariau. Kas yra aukos, ar ne, labai atskiriama. Ir apie tai kalbama visuomeniai, apskritai visi apie tai kalba. Toks diskursas viešas yra labai atviras, ar ne. Apie tai kalba ir politikai, ir paprasti žmonės, ir žurnalistai, rašomos knygos, statomi filmai. Menas į tai labai įsitraukt gali, ar ne, irgi kažkaip. Tai vat tada gali būt prasidėtas, vat, Vokietijos vat atveju, ar ne, prasidėjo daugybė teismų, daugybė bylų, ar ne, jau pasu galų gale, ar ne, kai buvo ieškomi, kas buvo ten, tarkim, bendradarbiavo su gestapu ir panašiai. Tai iš esmės įvardinimas. Ir vat tada jau kažkada vis tiek gali ateit tam kažkokia nauja karta, ar ne, kuri jau tą suvokdama, kas įvyko, jinai emociškai vis tiek reaguos. Tu negali nereaguoti, kad tu ten žinai, kad tavo ten senelis, prosenelis kažką tai darė arba kažką patyrė ir buvo nukankintas ar panašiai, tai vis tiek tau, tu reaguosi, bet tu jau sąmoningai tai reaguosi ir jau tau jau nekeis automatiškai tavo elgesio. Tarsi kaip būtų analogija, kad tas viešas šnekėjimas, filmai, istorijos, pamokos ar dekonos, tai būtų pagal analogiją tarsi didelė kušetė, psichologų kušetė, ant kurios paguldoma nacija. Tik tai tas atvejis, kad čia nėra vieno terapeuto, kuris šnekas apie to, yra daugybė būdų kalbėtis. Tada kitas klausimas apie situaciją, kurią, nežinau, jeigu pasinaudočiau teologinę analogiją, kaip yra dangus pragaras ir yra tarsi skaistikla, arba dar yra tas vadinamasis limbo, kur keliaudavo nekrikštytų kūdikio vėlės, būsena, kur nei taikos, nei karo. Sakykime, ta pati, kuriame mes esame jau kelius metus, ar ne, kur karas yra kažkur šalia, už tūkstančio kilometrų, bet nepaisant to, jis yra labai arti televizijos ekranuose, podcastuose, kur klausome, ir dar ta baimė, nerimas, kad jis gali priartėti. Kiek šita būsena yra traumatinė, nepaisant to, kad betarpiškos traumas mes tarsi ir nepatiriame savo kailiu. Jo, mes betarpiškos traumas iš tikrųjų nepatiriam, nes mes šiuo metu neišgyvenam grėsmę savo gyvybę. Mes jaučiam nerimą, kad tai labai šalia, bet tai neįvyksta vat, visiškai su mūsų gyvenimais dabar, ar ne? Šiaip manoma, kad apskritai dabar tam tikra prasme vyksta mūsų tautos tokia retraumatizacija, nes mes labai dar gyvai prisimenam okupaciją, ar ne? Nu, mūsų, vat, kaip sakyt, senelį dar labai prisimenam. Tai vis tik tai tam tikra prasme yra toks suaktyvinimas tos traumos, kurią mes nešamės, ar ne, ir kurią iki šiol nešamės. Bet individualių lygmenių mes nepatiriam šiuo metu traumos, bet taip mes tikrai patiriam didžiulį ir ilgalaikį stresą, ar ne, kuris prasidėjo ten jau, sakykime, gal COVID-o metu, ar ne, kai jau ten daugybė žmonių patyrė stresą, ar ne, tada, žodžiu, kiti įvykiai ir pabėgėlių krizė, ir paskui, vat, karas Ukrainoje, tai visa tai sumuojasi ir toks, vat, gaunasi toks kaupiamasis, jau ilgalaikis stresas, kuris, nu, gali chronizuotis, ar ne, kad žmogus, jeigu niekaip nesugeba, tarkim, susitvarkyti su juo ar kažkaip vis galvoja, nu, tuoj pasibaigs ir vis nepasibaigia, tai čia labiau tokie, aš pavadinčiau tokiu ilgalaikiu stresu, kuris irgi labai stipriai be abejo veikimus.
O kiek, visi kalba, kad nu, nėra labiau elastiškesnio dalyko visatoje už žmogaus psichiką. Kad jis vis dėlto sugeba viską absorbuoti, viską kažkaip suvirškinti ir tai yra, ir tai rodo vis mūsų apskritai žmonijos istorija, nes nu, po kiekvieno didesnio nu, dalyko turėjom seniai pakelti rankas ir sakyti, viskas, baigiam tą eksperimentą, nesigavo, nenori toliau. Ir vis dėlto mes tęsime. Tai vat klausimas, ar jie tikrai yra begalinė ta elastika mūsų psichikos, ar vis dėlto yra momentai, kai ir tiesiog trūksta. Mhm. Jo, jinai šiaip yra labai savireguliacinė sistema, psichika. Jinai tikrai iš daugelių situacijų, daugelių kažkokio aplinkybių, jinai geba susireguliuoti taip, kad toliau galėtų egzistuoti, ar ne, kad toliau galėtų būti, ar ne, taip kaip ko įmanoma sveikesnė. Bet aišku, kad vat, būtent trauma turbūt yra tas dalykas, kuris gali nu, labai labai stipriai paveikti ir jinai susireguliuos, bet jinai susireguliuos ne tokiu, kaip sakyt, tarsi padės žmogų gyvent, bet vis tik tai jis vis tiek patirs tada didžiulių sunkumų, nes ta adaptacija nai, tokia bus ne visai tinkama, jis vis tiek kažkokiais dalykais kendės nuo kai kurių dalykų, ar ne. Tai jinai va, turbūt labiausiai va, tas elastingumas jos galbūt gali būti taip galima, kaip jūs sakot, va, taip sustot, tada, kai įvyksta trauma. Tai gali nebeatsistatyti, ar ne. Nors savotiškai nereguliuojasi, netgi toj būseno jis vis tiek kažkaip bando žmogui padėti išgyvenu. Ir va, kokius dalykus jūs pastebite, kaip mes dabar bandome, va, mūsų psichika savireguliuodamas bando reaguoti tai, kas vyksta šalia ir doroti su to nerimu. Aš vienų žmonių tarpę pastebiu, kad nu, jie tiesiog nustojo tiek save perkrauti informaciją iš fronto, kadangi niekas nesikeičia, tai keičiasi mažai ir kam klausytis tų pačių dalykų, jeigu niekas nieko noja. Kiti bando automatizuoti aukojimo procesą, kad nereiktų apie galvoti, tiesiog nustato, kad kiekvieną mėnesį permesto ar į vieną, kitą, ar dar kurios. Treti dar kažkaip, nu, žodžiu, kaip jums vat, atrodo, ką jūs pastebėjote, kokias bendras tendencijas ir kaip būtų galima pagal tai išskirti nu, asmenybių tipus, kaip žmonės bando dorotis su to stresu, ilgalaikį stresu. Nu, vieni taip, kaip jūs sakot, labiau linkę eiti tą tokį vengimą, ar ne, savotiškai, nu, ta prasme, neskaityti ir visiškai nesidomėti, ne? Nes šiaip mes laiką patrėm, neskaitykit per daug, nebūkit ištisai naujienų sraute, nes tai nėra geras dalykas jūsų psichikai, ypač jeigu jūs esat, nu, jautresnis žmogus, ar ne, bet vis tik tai visai tas atsiribojimas, nu, tai čia tokia labiau vengimo toksai dalykas, ar ne, vat žmonės, kurie labiau linkę vengti. Ir tokių aktyvių žmonių, kuri tikrai, vat, pavyzdžiui, labai aktyviai ten, žodžiu, prisideda prie savanorysčių, žodžiu, pagalbos rinkimo, aktyviai veikia, mes jiems per tą aktyvumą, per pagalbą kitam, jisai padeda iš esmės irgi ir savo, ar ne? Nes jis tiesiog taip nurimsta, ar ne? Yra ten tikrai žmonių, nu, kurie galvoja labai planą, dėlioja, tai ką aš darysiu, jeigu ten prasidėtų pas mus, ten turi jau susidarę tos planus, ten, žodžiu, kas ten, nežinau, kažkur norės išvažiuoti, ypač kas mažus vaikus turi, kas ten čia darys kažkokius darbus, žino, ką darys, ar ne? Tai čia turbūt tie. Ir yra žmonių, tokia vat, sustingimo, vat, čia vat, vėlgi iš tų pačių ir klientus, kai aš kalbuosiu su žmonėmis, ar ne, tai vat, yra tu, kur sako, nu, toks nerimas, kad man nu, tai iš esmės trukdo gyventi. Nes aš noriu lipti iš lovos ryte. Nes noriu lipti iš lovos, pavyzdžiui, arba tarkim, nu, toks kaip tik nieko, nes noriu nieko daryti, pavyzdžiui, ar ne, kodėl aš tą turiu daryti, nes aš nematau ateities, nematau, kad čia kažkaip viskas bus gerai. Arba netgi pradeda priminėti labai nenaudingus savo sprendimus, netgi kažkokius tai rimtus sprendimus, net finansinius kažkokius, kur šiaip nėra dabar kaip ir nu, pralaimėjimas yra tai daryt, bet tiesiog žmogus iš to nerimo nebeatlaiko, ar ne, per daug stipriai paveikia visą tą informaciją ir mintis ir per užlieja, emocijos jau užlieja ir tada žmogus sustingsta. Čia vat panašiai kaip reaguojama į stresą, nes sako, trys būdai yra, reiškia, kovok, bėg arba sustinka, ne? Dar sako iki šiol. Nuo senų senovės. Evoliuciškai įtvirtinta reakcija. Taip. Pamačius kardadantį tigrą. Taip, taip. Ir dabar va, dar apie ketvirtą šneką prisitaikyka, ne? Čia sako, dar tokia būna irgi reakcija. Tai va, čia ta sustingimo reakcija būtų, apie kurią aš paskutinį va, šnekėjau, kai žmogus nieko nebenori. Tas kovok, tai reiškia, būk aktyvus, veik, kažką daryk, ką tu gali daryti, ne? Ir tas bėg, nu, tai tas vengimas, ar ne? Nu, reiškia, aš nebegalvoju, aš kažkaip bandau truputį taip iki iš galvą į smėlį ir įsivaizduot, kad nieko nevyksta. Ir šiaip iš esmės, turbūt visos tos reakcijos, jeigu jos kaitaliotųsi, tai nebūtų blogai, ar ne? Kartais yra per daug, aš tada galiu biškį atsitraukti, ar ne? Kartais aš tampu aktyvesnis ir pradedu daryti. Tai čia turbūt va, tas kaitaliojimas būtų vienas iš tokių visai irgi sveikų dalykų, ar ne?
Bet kiekvienas pasirenkam. Yra žmonės, kur įkrenta tik į tą vieną ir tame būna. Mes apie traumas visą laiką kol kas kalbėjome tik tai tą katastrofiškąją jų požiūrių. Bet pamatykime pažiūrėti tai pozityviau, nes tai yra mūsų formuojantis dalykai. Ir yra senas tas visiškai neteisingas urban mitas, kad kinų hieroglifas, krizė yra sudarytas iš dviejų hieroglifų, vienas, kuris yra pavojus, kitas galimybė, tai nėra teisybė, bet nepaisant to, yra užkoduota tam tikra prasme. Tai kiek traumą galima pasikinkyti, kaip, nežinau, automobilį, žirgą ar dar ko nors, darant iš to išvadas ir panaudojant pamokas išmoktas ir apskritai bandant jį šitą traumą ir savo reakciją ją pasinaudoti kaip savirefleksijos priemonę, savo charakterio analizę ir galvojant, jo, su manim yra problemų čia, aš turiu dirbti su savim čia, o va čia, žiūrėk, čia tavo yra stiprioji vieta ir bandyk ją turiu plėtoti. Šiaip jo, irgi ir mokslas jau rodo, kad ir ne vien tik yra tas blogosios pasiekmes traumas, bet iš tikrųjų tas vadinimas būna ir po trauminis augimas. Arba tas psichologinis atsparumas, jisai dar labiau sutvirtėja, ar ne, kokius žmogus visi mes kažkokį turim, tai po traumos dar labiau sutvirtėja ir tai yra galimybė. Trauma savotiškai yra galimybė, aišku, nieks nenori specialiai jų patirti tam, kad sutvirtėtų, ar ne? Jo, čia jau būtų mazochizmas. Taip, bet iš tikrųjų keičiasi dalykai, gali pasikeis, pavyzdžiui, vertybės, ne, žmogaus sako, bet aš išgyvenau tą baisų dalyką, bet aš dabar dėl to, pavyzdžiui, esu kitaip matau pasaulį, kitokius dalykus vertinu, ar ne, kažko į dvasinius dalykus žmonės dažnai labiau nukrypsta, labiau tam materija mažiau svarbi tampa, ar ne, apie santykius labai žmonės kitaip pergalvoja santykius, ar ne, tai kaip aš iki šiol elgiausi, koks aš buvau, labai dažnai paminė žmonės, kad aš dabar esu empatiškesnis 100 kartų, negu, tarkim, buvau iki traumos, ar ne, aš kitus žmonės galiu labiau suprasti, ar ne, ir tarp kitko įdomus dalykas, kad kaip mes šnekėm, kaip trauma iš kartos į kartą gali pereidinėti, ar ne, taip vat, ar ne, tai lygiai taip pat ir psichologinis atsparumas, jis irgi nu, paveldimas, galima sakyti, savotiškai. O kolektyviniu požiūriu, jeigu mes paminėjome individualiai, ar ne, kada aš pasidariau empatiškesnis, aš pradėjau labiau vertinti dvasinius dalykus, ar lygiai taip pat galima projektuoti į mūsų kolektyvinės psichikos lauką, kad patyrus tas traumas, kuris patyrėme 40-ais metais ir per sovietinę okupaciją, tu pradedi irgi labiau vertinti tokius dalykus bendruomenėje kaip solidarumas, kaip laisvė, kaip nepriklausomybė, kaip gal galia atsakomybė už savo veiksmus, kadangi jie gali lemti ne tik tai tavo gyvenimą, bet ir šalies. Ar tai turi įtakos, ar vis dėlto dar per anksti apie tai išnekėti, per mažai laiko praėjo? Nu, aš tik tai galiu va, taip spėjat, bet man atrodo, pati ką matau, kad nu, mūsų tauta vis tiek yra kitaip, net tą patį karą Ukrainą reaguoja, negu kitos, pavyzdžiui, vakarų šalis. Vis tiek yra kitoks, ar ne? Toks daug aktyviau, daug labiau žmonės ten įsitraukia, ar ne? Tai aš manau, kad tikrai vis tiek visi mes daug dalykų iškentėjom, ar ne, kaip tauta, ar ne? Daug karų turėjom, ar ne? Daug visokių irgi skirtingų dalykų, tai iš esmės tikrai mus paveikia. Mūsų, vat, kaip jūs sakot, laisvės vertybė, ar ne, didžiulė. Mes žinom, kas yra būti nelaisvais, ar ne. Tai solidarumas, aš apsartai sakau, kad bet kurio atveju čia yra bet kokios kolektyvinės traumos vienas iš didžiulių ginklų. Būt vieningiams, būt tikrai. Ir tarp kitko ir tyrimai irgi tai rodo, pavyzdžiui, netgi kariai yra daryti tyrimą su kariais, kad jeigu kurie kariai labiau, kuriems įvyksta potrauminis streso sutrikimas, ar kuriems ne, nors išgyvena visi kare, ar ne, baisius dalykus. Tai manoma, kad vienas iš tokių vat, buferinių dalykų, kur apsaugo nuo to, kad vystytųsi potrauminis, tai yra geras vadovavimas ir geri santykiai viduje. Nu, žodžiu, geras psichologinis klimatas. Tai netgi kuo jis geresnis, gali baisiausios dalykus žmonės išgyventi, bet jiem nebus paskui kažkokių ilgalaikių pasekmių po to. Tai va, tas solidarumas, tai čia yra labai labai svarbus dalykas, ir aš manau, kad čia irgi tokia savotiškai pamoka turėtų būti išmokstama, ar ne, nežinau, ar išmoksime, tikrai mes ją gerai, bet man atrodo, nu, čia tikrai svarbus. Ja, paminėjot karių pavyzdį, nes jūsų didžiulė patirtis dirbant būtent su jais. Yra ta per daugybę knygų, man atrodo, ir serialų, ir filmų einanti frazė, jau nuvalkyta, bet vis dėlto kodėl yra neprarado savo prasmės, kad kai klausiau, už ką tu kovoji, aš kovoju už bičią, kuris yra prie mano peties. Ir tai nuo spartiečių laikų, kai vienas skydas dengdavo kitą skydą ir kitoliau.
Ir nepaisant to, kad tu kovoji už tą, kuris yra dengia tavo petį ar dar kas, vis tiek nutinka tie dalykai, kurie kariams nutinka, kurie yra dažniau negu kitų profesijų atstovams, ir po to pasireiškia posttrauminiais sindromais. Kiek dažnas tai yra reiškinys kareivių tarpe? Ir kiek dažnas, netgi, nu, aš prisimenu tokius tyrimus, kurie buvo atlikti, man atrodo, Jungtinėje karalystėje, kur nagrinėjo žmonės iš antrojo pasaulio karo, jų prisiminus, ir pasirodo, kad nu, žmogui taip nėra būdinga kariauti ir bandyti užmušti kitą žmogų, kad absoliuti dauguma žaizdų, sužeidimų ir mirčių tai yra vien dėl artilerijos, tuo tarpu šauliai dažnai netgi šaudavo virš priešo galvų, kadangi nu, tai yra priešinga mūsų prigimčiai. Ir aš galvoju, jeigu tu darai tai, kas yra priešinga tavo prigimčiai, nepaisant to, kad už tą bičią, kuris šalia tavęs ir už savo šalį ar dar kur nors, nu, tai vis tiek negali neišsiveršti kažkokio didžiulio traumą ir didžiulį sindromą po to atsirandančio. Jo, šiaip manoma, kad irgi čia vėlgi buvo jau praeitam amžiui pradėti daryti tyrimą, ne, tai koks procentas tų karių, kurie išgyvenus tikrai baisius įvykius ir, kaip jūs sakot, veikia prieš savo prigimtį iš esmės, ar ne, kiek išsivysto to, nes potrauminis streso sutrikimas tai yra tas jau ilgalaikis sutrikimas, ar ne, ne iš karto, kur atsirando reakcijos, bet tos, kurios jau ten kurio laiko. Tai šiaip nemigos, kur persekiojimo manijos atsiranda ir panašus dalykai. Taip, košmarai, tada ir gyvengimas visokių traumą priminančių dalykų ir panašiai, ar ne. Tai manoma, kad nuo kelių iki 14% žmonėm kariam, kurie tose pačiose įvykiuose išsivysto, tai nėra, kad tikrai visi, kaip ir sakiau, ar ne, dauguma vis tik tai susidoroja. Patys. Kas yra, patys. Tai nuo kelių, ir vėlgi, kaip ir sakiau, tų visokių faktorių, ir vienas iš tų yra tikrai psichologinis tas moralinis sutelktumas padalinio, tik kuo labiau sutelktesnis, tuo mažiau tikimybė, kad vystysis. Tai, va, tai iš esmės, tai nėra, kad tai masiškas dalykas, nepaisant to, kad tikrai yra, nu, toks nekasdieninis užsiėmimas, ar ne, dalyvauti kare. Kai aš pradėjau paskutą po Vokietiją, ten ir tuos ypač senus dalykus, kurie nuo 30 metų karo iki Napoleonio karų, šie dalykai buvo perdami per dainas, padavimus, legendas, iš lūpų į lūpas, netgi paveikstai, kartais netgi operose pavaizduojame, bet ten pasiant to, tai buvo gana neefektyvus ir lėtas informacijos perdavimo ir to dalinimosi kolektyvinę traumą būdas. Šiais laikais mes turime daug efektyvesnius dėja ir daug greitesnius. Tai tas pats telefonas, kuris ir priešais mane mūsų televizijos ekranai. Tai kiek jie tirština ir kiek jie sunkina to traumos potri, kadangi tu esi bombarduojamas šitais dalykais iš visų pusių. Ir kiek žmogus turėtų bandyti riboti tą informacijos, kiek jį prie savęs, na, tiesiog dėl bandydamas apsaugoti savo psichiką. Mes tai vis laik psichologai sakom, tikrai ribokit, ta prasme, nebūkit 24 valandas per parą. Bet kiti sako, bet aš turiu žinoti. Taip, čia dėl to, kad noriu kontroliuoti. Va čia irgi tas nerimo veikimo būdas, tai bandyt sukontroliuoti situaciją, ne? Bet ar tikrai aš sukontroliuosiu žinodamas, ar sukontroliuosiu aš ten kažkokią mušio eigo, jeigu aš žinosiu, kad ten vat, už 1000 kilometrų ten vyksta taip, arba nežinosiu, ar nuo to kažkas pasikeis. Turbūt va tą suvokt, kad mano žinojimas, jisai neįtakoja, bet tikrai ką įtakoja, tai mano psichikos tokį išvarginimą, ar ne? Nu, nes aš pastovinu, nuolat esu, jo lab dar vaizdai prieinami, mums yra, kaip jūs sakot, ar ne? Tai vaizdai, psichika apsitai vaizdus suvokia, kaip neatskiria, ar čia realiai vyksta tas vaizdas, ar ne čia mato kažkur tai ekrane, ar ne? Tai čia nu, labai stipriai veikia mūsų ypatingai vaizdinė informacija. Tai vis tiek čia tiesiog reikia save, kaip sakyti, savi disciplinos tokios, ar ne? Ypatingai, jeigu aš tikrai labai jautri reaguoju, nes jeigu aš ten kažkaip galiu ten, man čia nieko ypatingai neveikia, nu, tai čia jūsų pasirinkimas, ar ne, kiek jūs norite žiūrėti. Tai kaip aš geriau sakau, geriau bandykit sukontroliuoti savo kasdienybę, pavyzdžiui, savo rutiną, kada jūs ten keliatės, kada net miegot, ar sportuojat ar nesportuojat, ten kada valgot, ne, va šitos dalykus tai galima kontroliuoti, ar geriau į čia nukreiptą dėmesį, ar ne, negu į tą informacijos srautą ir atrodo, kad aš čia kažką sukontroliuosiu. Tai jo, kad ta informacijos srautas, tu esi jo imtuvas, bet tu nesi nei jo siustuvas, nei dalyvis. Taip. Ir tu visiškai negali pakeisti to, kas vyksta ten. Nuo to, kad tu apie tai sužinosi, nuo to niekas ten visiškai nepasikeis. Bet tai, kodėl yra nu, sunku peržengti tą barjerą, nes ypač pirmosiomis dienomis atsiranda tas noras, ta baimė, nu, čia gal ne visai tas atvejis, tas FOMO, ta fear of missing out, kad baimė, kad kažką praleisiu, bet kažkas irgi panašaus, ir taip pat kodėl susijus, nes ta FOMO, tas fenomenas atsirado būtent socialinių tinklų laikais, kai žmonės nuolatos tikrina, net ne karo atžvilgiu apskritai, kad praleisiu kažką svarbaus, nors nuo to, kad tu praleisi, niekas tavo gyvenime nepasikeis. Bet tai
žmogui tą pastebėjus ir apskritai dorojantis su tokiais dalykais, ar vis dėlto geriau bandyti tai iš pradžių bent jau bandyti pačiam susitvarkyti, ar iš karto ieškoti profesionalios pagalbos? Ne, tikrai sakyčiau, kad pradžioj bandom mes visi, turbūt ir natūraliai bandom iš pradžių tvarkyti. Čia turbūt nėra taip, aš galvoju, aš turbūt nesusitikau žmogaus, kuriam kažkokia mažiausiai pradėjo ten kažkokie dalykai sunkėti, iš karto kreipiasi. Aš tai atsiprašau, kad pertrauksiu. Lietuvoje gal ne, bet tačiau yra šalių, tos pačios Jungtinės Amerikos valstijos, kur knygos parašytos yra apie medikamentus, yra apie terapiją, nuo Prozac Nation iki toliau, kad ten jau manoma, kad tai yra tas pats, kaip nu, per voltą ilgai svarstyti, ką tu kebabą imsi su česnakiniu padažu ar pikantišku, tai čia svarstysi, ar man tabletį išgerti, ar nuėt pas terapeutą. Yra jau to, ko gero. Jo, gali būti, tiesiog man asmeniškai nėra tos to tekę susidurti, ar ne, kaip jis ir sako, tai iš esmės vis tiek mes visi turim, nu, pasitikėkim savo psichiką, mes visi turim savo resursų, mes visi gimėm su tam tikrais resursus, mes juos vystėm, ar ne, tai tikrai ir bandom juos kažkaip naudoti, ar ne, kaip ir sakau, dauguma žmonių tikrai to pakanka, tikrai nereikia, kad čia visi absoliučiai kreiptųsi pagalbas, ar ne. Bet turbūt labai svarbu, nu, vis tik tai ta savistaba ir reaguoti tai, ką man artimieji sako. Jeigu jau ten pradeda sakyti, nu, kad jau čia tikrai tau blogai, gal tau reikėtų pagalbos, ar ne. Dažniausiai, vat, iš šituos signalus, tai jau reikėtų klausytis, nes čia gali būti tas priešing, nu, kaip sakyt, kitas momentas, kad aš visiškai pasitikėsiu, kad aš turiu susitvarkyti ir man niekas čia negali padėti, ar ne. Tai vat klausyt tuos signalus, ir jeigu man sunkėja, jeigu ta prasme, tai kad aš, pavyzdžiui, vat, kaip jūs sakot, prasidėjo ten vat, 20 prieš 2 metus, ar ne, Ukrainoj tiem visiem įvykiam, kai mes visi puolėm žiūrėti, ištisai žiūrėjom žiniasklaidą, skaitėm ir dalinomės, ir tai vienas dalykas, tiesiog reakcija į tokį stresą didžiulį, ar ne, buvo, bet pasuk ir toliau, kas su manim vyksta toliau, ar aš iki šiol ten esu lygiai tokioje pačioje būsenoje kaip prieš tos 2 metus, ar vis tik tai yra kažkas pasikeitę, ar ne, ar man sunkėja, ar man bent jau laikosi, o gal net gerėja, va šituos dalykus taip, bet jeigu blogėja, ypatingai miegas labai išduoda, kaip aš miegu, ar aš gerai, ar aš atsibundu daug kartų naktį, o paskui ar aš miegu, ar aš sunkiai iš vis gal nuėjau miegoti, ar ne, kaip mano nuotaika, kaip jūs sakėt, va, ar aš noriu keltis iš lovos, ar nesinu, tai jeigu matau, kad blogėja, ir ypač, kaip sakau, nu, vat, savęs stebėti sunkiau, kartais būna artimieji pranešę, tai va tada jau tikrai reikali, nu, svarbu kreiptis ir tikrai ta pagalba yra galima. Ir nu, tai čia pasirinkimas, aišku, tavo, ar būt man toliau kančioj, ir kuri dar didės greičiausiai, ar ne. O tos tradicinės terapijos priemonės, ne specialisto pagalba, bet, sakykime, ieškojimas nusiraminimo muzikoje, knygose, filmuose, serialuose, tai gali būti ar daugiau nusiraminimas, ar kartais dėl to gali būti ir papildomas dirgiklis. Aš tai labiau vis tik laikyčiau, žiūrint aš kokio turinio turbūt. Jeigu aš ten žiūriu kokius nors kovinio veiksmo filmus prieš miegą, ir paskui ateina žmogus klientas ir sako, nu, aš taip blogai miegu, sako, aš sakau, tai ką prieš miegą veikia, tai mes pasiaiškinam, tai paaiškėja, kad kovinio veiksmo filmai, ištisai dar paskui dovo dar atsigulas kokią valandą dvi praskrolinimas, žodžiu, telefono, ir dar prieš tai salė, sporto salė, sunkumų kilnojimas apie 8 vakaro kažkur apie valandą. Prisivaręs tiek adrenalino. Taip. Bet iš tikrųjų ir nesąmoningas žmogus. Tikrai nesupranta, kol mes nepasižiūrim, palauk, bet čia viskas yra blogai. Vilinėjai ekraną prieš miegą blogai, sunkus sportas irgi prieš miegą blogai, ir dar koviniai filmai. Tai turbūt tas turinys vis tik tai svarbu, bet šiaip tai yra didžiulė jėga, menas yra apskritai didžiulė jėga, padedanti žmogui išgyvent, kaip jūs ir sakėt, vat net apie karą eidavo, ar ne, per menus, nu, visą informaciją, ar ne. Jo, sakau, nuo operų siužetų iki paveikslų, kurie turėtų įkvėpti, iki dainų, kurios buvo tais laikais sukurtos, ir žmonės iš to semdavosi informaciją. Robinos, taip. Bet žodžiu, taip, aš tai manau, kad čia yra didžiulis pagalba žmogų, ar ne. Ir vienas dalykas patiem menininkam, kurie kūrė, aš manau, tai irgi didžiulė raiška kažkokių savo dalykų, ar ne, ir tie, kurie mes, nu, žiūrim tą meną, kurie. Ir vis dėlto jau apibendrinant eina pabaiga. Ar sutiksite, ar paneigsite, kad, nu, pati didžiausia terapija vis dėlto yra bendravimas? Tai jau tikrai.
apskritai ėjimas į ryšį. Ir vat, vienas iš dalykų blogų, ką mes darom, jeigu patiriam traumas arba didžiulį stresą, tai atsitraukimas nuo socialinių ryšių, ar ne? Tai iš tikrųjų socialiniai ryšiai yra mus gydantis dalykas. Nebūtinai kalbėti netgi apie tą pačią traumą, neturėti žmogų, su kuriuo, nes dažniausiai žmogus nenorės kalbėti apie tai. Bet bent jau tiesiog su kuo bendrauti, su kažkuo dalintis, ar ne? Ir iš tikrųjų labai didžiulė yra vienatvė ir izoliacija ir kritimas į tą blogesnę būseną, kai žmogus yra vienišas ir vienas. Ar... Tik tai su vienu priminimu, kad nemaišykite socialinių ryšių su socialiniais tinklais. Taip. Labai skirtingi dalykai ir dažnai kartais persidengia, bet dažniau nepersidengia. Ačiū Danutė Lapėnėtė, priminsiu, kalbėjausi su psichologija Danutė Lapėnėtė ir baigdamas noriu rekomenduoti knygą. Knyga šiek tiek apie kitokią traumą, tačiau irgi kiekvieną mūsų gyvenime ištinkantį. Ir lietuviškai knygą galėčiau versti ir sielvartas, ir gedėjimas. Tai yra Michael Cholbe knyga Grief, Psychological Guide. Ir tai yra apie dalyką, kurį mes susitarėme tada, kai prarandame žmogų svarbu mūsų gyvenimai. Ir autorius bando įrodinėti, kad tas gedėjimas tai irgi racionalus psichikos bandymas susitvarkyti su šitomis praradimo pasėmės. Tačiau jis, naudodamas literatūros analogijomis, išskiria blogą gedėjimą ir gerą gedėjimą. Geram gedėjimui jis pasiekė C.S. Lewis autorių, prisiminėte esi Narnijos kronikas jo. Blogam gedėjimui jis ima Albero Camus apsakymą Svetimas ir jo pagrindinio herojaus Merso gedulą dėl savo mirusios motinos, dėl pakotojas, dėl savo reakcijos po to yra jam pačiam vykdoma mirties bausmė. Žodžiu, įdomi knyga, kur šiek tiek atsitraukus nuo bet kokių individualių patirčių, nes autorius pats prisipažįsta, kad jis pats tokių neturėjęs, bandoma į šitą fenomeną pažiūrėti šiek tiek filosofiškiau. Kartais, man atrodo, visiems mums naudinga į bet kokią patirtį pažiūrėti filosofiškiau. Aišku, sunku tai daryti, kai praėjo per daug mažai laiko ir tam, kodėl yra reikalinga distancija. Tai, jeigu jūs dar neištiko ir galite pabandyti susikurti savo šitą distanciją su šia knyga, Michael Cholbe knyga, Grief, Psychological A Philosophical Guide. Šios knygos rekomendacija atsisveikinu su jumis. Priminsiu, kad čia buvo Daiktiniai įrodymai. Jūs galite mūsų klausytis kiekvieną ketvirtadienį 12.12 LRT radio studiją. O jeigu tuo metu nedaug dieve, jūs esate sporto studijoje, po to žiūrite kovinį filmą ir dar po to valandą skrolinate prieš miegą ir negalėjote pasiklausyti, tai nusiraminkite, leiste adrenalinui nuslūkti ir pasiklausyti mūsų jums patogiu metu išsitraukę šį epizodą iš LRT radiotekos. Ačiū ir iki kito karto.